Šiuo metu skursta trečdalis Lietuvos pensininkų, nes vidutinė pensija yra maždaug 250 eurų ir tai yra vos daugiau negu oficiali skurdo riba. Tie, kas neturi 30 metų stažo, iš vis gauna 140 eurų pensijos. Prognozuojama, kad ateityje dėl emigracijos mažėjančio gimstamumo pensija sudarys nebe 50% gautos algos, o ne daugiau 30% to, ką žmonės uždirbo. Tačiau nepaisydami liūdnos dabartinių pensininkų kasdienybės ir vis liūdnesnių ateities perspektyvų, lietuviai nesuka savo galvos dėl to, iš ko gyvens senatvėje. Nekaupiu, bet mane vis atakuoja, kad ten visokie skambina iš įmonių, visai paaiškina, kad labai reikia kaupti, bet kol kas nekaupiu. O kodėl nekaupiat? Šiaip tai nelabai suprantu sistemos, kaip čia viskas veikia, tai net nelabai žinau, nuo ko pradėti. Netaupamu. Nes dirbam dar biškutį. O tikite, kad sodra, matant dabar, kas vyks senatvėje namokėtų? Nu, žiūrėsim, kas bus, tas bus, nu ką padarysi. Pas mane iš darbo pensijas skaičiuojasi. Iš algos? Iš algos, jo, automatiškai. Plus dar kompanija kažkiek atideda, nes aš dirbu Londone. Ne, tikrai netaupu. O kodėl? Nu, Lietuvoje nelabai ką pritaupysi, vyrai. Kaip sakoma, nelabai ką pritaupysi, todėl kad, nu, aš nenorėčiau pasakot, bet nesvarbu, nėra iš ko taupyti. Tyrimai rodo, net 4 iš 5 lietuvių supranta, kad jei senatvėj netaupys papildomai, sulaukia pensijos taps skurdžiais. Tačiau vis tiek nieko nedaro. 45% apklaustųjų patvirtino, kad jie dar nekaupia, tačiau planuoja tai padaryti po 5 metų. Yra tokie, abejojantis ar kažko laukiantis. Lietuvoje prieš 13 metų žmonės pradėjo pensijai kaupti papildomai. 2% nuo algos kas mėnesį perveda ne sodrai, o į antros pakopos privačius pensijų fondus. Ten žmonių pinigai investuojami, tikintis, kad senatvėje pavyks atsiimti didesnę sumą nei pervedė. Tačiau po dešimtmečio suvokta, kad toks kaupimas bevertis, nes kiek sutaupama antros pakopos fonde, tiek mažėja sodros pensija. Apskaičiuota, kad vidutinis lietuvis per beveik 10 metų sukaupė 2000 eurų. Tačiau 9 eurais sumažėjo sodros pensija. Taigi, kiekvienam spręsti, kas geriau. 2000 eurų į rankas iškart išėjus į pensiją. Ar 9 eurais didesnė pensija kiekvieną mėnesį iki gyvenimo galo. Na, vertinimas buvo toks, kad nei labai didelių laimėjimų, nei labai didelių pralaimėjimų žmonės nepatyrė. Prieš 3 metus valdžia pasiūlė gyventojams 3 kart didesnį kaupimą senatvėj. Tie patys 2% pervedami iš sodros, žmogus papildomai primoka dar 2% nuo algos ir tiek pat gauna iš valstybės, kaip paskatinimą. Iškart pastebėta, kad toks modelis padeda šiek tiek sukaupti. Laimėjimas yra žmogaus šiek tiek didesnis negu, sakykime, praradimas iš sodros, bet tai yra dėl to, kad prisideda 2%, gauna subsidiją iš valstybės biudžeto dalyvis. Dėl to, taip sakant, ta sukaupta suma yra didesnė negu tas praradimas, sakykime, būtų iš sodros. Tačiau pusė taupančių senatvėj vis dar pasirinkę 2% kaupimą. Finansų ministras sako, kad šie žmonės turės rinktis. Esame aptarę vyriausybėje, kad šitiems žmonėms būtų pravartu pasiūlyti arba prisimokėti ir gauti skatinamą įmoką iš valstybės biudžeto, arba grįžti į sodrą. Taip pat žadama skatinti įmonės, kad ir jos pervestų pinigų į savo darbuotojų pensijų fondus. Aš manau, kad reikėtų atsižiūrėti tarptautinę praktiką. Tai rekomenduojama tam, kad senatvėje būtų rimtesnė paspirtis, tai kaupti apie 10%. Tai jeigu šiuo metu mes turime 2+2+2, tai galbūt šitos 4% galėtų pervesti darbdavys. Bankai ir draudimo bendrovės įpareigoti taip investuoti antros pakopos fonde saugomus žmogaus pinigus, kad investicijų grąža būtų didesnė už infliaciją, kad sukaupti pinigai nenuvertėtų. Per dešimtmetį tai vos pavyko, o kai kurie ir prarado pinigus. Trumpuoju laikotarpiu tikrai gali pasitaikyti didelių svyravimų, kad
pensijų fondų vieneto vertė būtų neigiama. Ilguoju laikotarpiu, tai pensijų fondų graža 10 metų laikotarpiu viršė 3%, tai mes analizavom, kad pensijų fondai sugeba aplenkti infliaciją. Šiuo metu antros pakopos fonduose pensijai taupo 1 300 000 lietuvių. Pusė jų atsideda po 2%, kita pusė pasirinkė 2+2+2 modelį. Reporteris Gedas Salyga, Vilnius.